Jūs rimtai jau pavasaris, ar tikrai pavasaris, kai už lango tiek daug sniego dar kai kur yra labai, labai, labai šalta ir pučia šaltas vėjas. Nors iš tiesų taip, kalendorija jau yra pavasaris, bet pažiūrėkime atgal, pažiūrėkime, kokią turėjome įspūdingą žiemą šiemet. Tokios nematėme iš tikrųjų daugybę metų, kelininkai tai tikrai turėjo ką veikti. Ir šį kartą apie žiemą mes kalbėsime su svečiu, vis dar ne studijoje, vis dar karantinas tęsiasi. Su svečiu, kuris save pristato verslininku, o aš norėčiau jį pristatyti su žmogumi, kuris moka džiaugtis gyvenimu. Labas Žilvinai! Ačiū labai, aš labai gražų pristatymą. Sveika gyva. Mes šiandien kalbėsim ne apie savaitės naujienas, kalbėsim apie žiemos naujienas. Pažiūrėkimegi, kokią žiemą turėjome, Žilvinai, gerai? Taip. Taigi, pirmoji naujiena Lietuva. Lietuva laukia, Lietuvos laukia galingas snygis. Tiek sniego kelininkai nematė jau 15 metų. Tokias antraštės turėjome ir iš tikrųjų sinoptikų visos prognozės išsipildė. Mes iš tikrųjų turėjome daugybę sniego. Kelininkai turėjo daugybę darbo. Snygis nesivaigė netgi kelias paras. Ir tokių net juokelių buvo, kad na, ne tik dėl karantino, bet ir dėl sniego jau galim nebeiti iš namų. Ar pats buvai Lietuvoje, ar kur nors šildysi po saulės, Žilvinai, tuo metu? Kai pas mus čia taip snigo? Kažkaip aš suprantu, kad neblogą uoslę, Kristina, turi. Aš tik tai mačiau trupiniukus tų pūgų, daug sniego ir žiūrėjau jūsų reportažus Delfa portale, nes tuo metu nebuvau Lietuvoj, buvau ten, kur šilta ir kur, kaip čia ir Lietuvoj sakė, lietuviai galbūt tą miestą yra pamėgę, bet mano situacija truputėlį gal buvo kitokia. Aš lyg tai buvau apsibrėžęs, kad pasiekti na, tą šalį Australiją, kuri lyg tai kaip ir mano antri namai, bet dėja dėl vėlgi technikinių problemų man teko kurį laiką pabūti Dubajui, apsisukti ir grįžti atgal. Tai pūgas ir sniegą mačiau per atstumą, nors truputėlį jų likučių ir teko pamatyti. Kaip dauguma pasakytų, kad mums tokias bėdos, žiūrėk, kad įstrigau Dubajui ir reikėjo ten kažkaip kesti. Nu, iškenčiau, nors tai buvo labai įdomi patirtis, vis dėlto pandemijos metu keliauti yra labai daug papildomų iššūkių ir reikia tikrai padaryti namų darbus, ypač jeigu, na, tai kaip ir nesigarantuotas, kad viskas gali išsipildyti. Apie keliones mes tikrai dar pakalbėsim, bet pažiūrėkim, kasgi čia vyko Lietuvoje, kol tu ten vargai Dubajui. Iš tikrųjų, Lietuvoje vilniečiai keliavo ant kalnų, su ragutėmis, su vaikais, negazino net jok šaltis. Ir karantino ribojimai nelabai jau ten, žinai, rūpėjo, nes dešimtimis ant tų kalnų susirinkdavo, kaukės nusimesdavo, kamgi tos kaukės laukia. Ir čia žinėdavo su ragutėmis, iš tikrųjų prisiminė daugybę žiemos pramogų. Žilvinai, klausimas tau, kada paskutinį kartą leidaisi nuo kalno su ragutėmis? Nu, gal prieš kokius 25 metus. Ir aš supratau, kad to sniego yra daug ir pamatęs savo balkoną, kuris buvo jau aptilpęs, bet kiek ten sniego buvo, supratau, kad tikrai žiemos pramogos buvo, nu, kaip sakoma, į kairę ir į dešinę naudojamos ir visi labai džiaugiasi to sniegu, bet aišku, apie atstumo laikymąsi, kaukės ir visa kita, tai turbūt reikėjo pamiršti ir, na, dabar galbūt ir yra ta situacija, kad visada ateina laikas susimokėti sąskaitą. Bet žinai, kol vieni ten važinėjo su ragutėmis, apsimuturiavė iki kaklo su šalikais ir su kepurėmis ir šilčiausiais, aišku, žinoma, žeminiais batais, buvo tokių, kurie nusimetė visus tos drabužius, šoko į maudymosi kostiumėlius ir fotografavosi toj baltoj žiemoj. Ar tau teko matyti tokių nuotraukų? Mačiau aš tas nuotraukas ir buvo labai įdomu stebėti, na, sakykime, gydytojų tam tikrus pastebėjimus, kad, aišku, organizmo grūdinimasis, lendimas į tą akėtę, į upę, sniege, trinimasis, viskas gerai, bet tai gali turėti labai ir turbūt liūdnų pasekmių.
Aš gyvenime vieną kartą į tokią eketę esu iššokęs ir man prisiminimai yra labai vidutiniai, taip kad džiaugiuosi, kad žmonės yra drąsūs, bet man iki tos drąsos dar reikia pagyventi. Tu iš tikrųjų peršokai, čia mano naujienas tau išrinktas, nes apie eketės aš dar planavau truputėlį vėliau pakalbėti, o šį kartą aš norėjau pakalbėti, pavyzdžiui, Ingos Stumbrienės fotosesijas vien su maudymosi kostumėliu baltoje žiemoje. O gal tokia, pavyzdžiui, neįekite, čia truputėlį mažiau gal reikia drąsos, Žilvinai, tik nusimesti šiltus drabužius, užsidėti vasarinius ir fotografuotis toj baltoj žiemoj. Na, tai tos apgaulės gali būti ir viską galima, aš irgi galiu nusifotografuoti, maudimas iš šortais sniego prie sniego kelias minutės ir sakyti, kad viskas yra gerai. Gal ponė Inga prieš tai išsitrynė ko nors, kai žinoma, ką daro ir kaip daro, kaip sakoma, na, tam tikri, nu, galbūt ir ar šau žmonės ir visa kita, nes jeigu reikia koncertuoti ar eiti į šaltą patalpą ar į lauką, tai kiek aš žinau, yra įsitrinama degtinė ir tada tikrai yra nešalta. Tai galbūt yra visokių tokių apgaulingų tam tikrų momentų, kad gali gražiai atrodyti ir tokioje aplinkoje. Žilvinai, kiek paskui reikia praustis, kad nusipraustum tą kvapą, ką? Nežinau, aš nebandžiau, bet tik tai girdėjau ir teko man, atsimenu, gal prieš keletą metų kalbėti su kai kuriais dainininkais ir klausiau, kaip jūs galit merginos pusnogę su praktiškai visiškai minimaliai apsirengusios stovėti, nežinau, naujų metų kažkokiam šventime ant scenos ir dainuoti. Sako, nu ką, tu sako, išsitepam, išsitrinam degtinę, todėl kad nu, norisi gražiai atrodyti. Ir nesušalom. Nu, tai vat, okei, okay, aš taip nebandžiau ir nežinau, aš taip nenorėčiau. Supratau, kad visur yra paslapčių, viską galima čia kažkaip sugalvoti, apeiti ir viską padaryti. Ir taip, dabar aš būtent planavau su tavim pakalbėti apie eketės, bet aš jau žinau visą tavo nuomonę. Tu sakai, kad ir skaitėjai, ir žinai, ką medikai sako apie tai, tu esi bandęs štai truputėlį ten kažkur iššokti. O po pirties, Žilvinai, jeigu po pirties su draugais į sniegą, į eketę, gal visai ir nieko? Nu, jeigu būtų aplinko tokia, kad mane pastumėtų tai ir lygtai dėl draugiškos aplinkos, aišku, atsišokčiau, tai nėra pasaulio pabaiga ir tikrai viską galima iškesti, bet aš tikrai negaliu pasakyti, kad aš jaučiau labai didelį malonumą. Tuo labiau, kad vis dėlto, jeigu domėtis tokiom, na, sakykim, savęs išbandymo situacijom arba ritualais, vis dėlto, kiek aš suprantu, po to gali labai stipriai nukentėti tam tikras vyriškas pasididžiavimas kaip prostata ir galime ir peršalimai, ir komplikacijos. Tai, na, tiesiai šviesiai galiu pasakyti, aš visiškai nenoriu tokių dalykų bandyti, kurie po to gali atsiliepti žymiai vėliau. Šita žiema, žinai, buvo išskirtinė ne tik dėl to, kad jinai buvo labai balta, turėjom labai daug drąsuolių, kurie čia ir išsirengė fotografavosi, ir išsirengė eketės šoko. Šita žiema buvo išskirtinė ir dėl dar vieno dalyko. Kalėdų senelis pas visus pasaulio vaikus atkeliavo tik tai nuotoliniu būdu. Ir visus sveikino tik nuotoliniu būdu ir negalėjo tų visų vaikų apsikabinti ir pasveikinti. Ir ant kelių negalėjo kalėdų senelis tų vaikų priimti ir tų pasakėlių išklausyti ir eilę raštukų, tų, kurias vaikai ten pusę metų galbūt mokinosi. Žilvinai, pas tave kalėdų senelis buvo atvykęs ar irgi deja, bet dėl visos pandemijos atvykti negalėjo? Oi, buvo atvykęs ir labai džiaugiuosi, kad ir aš turėjau galimybę kalėdas ir naujus metus praleisti na, savo antrosiuose, arba galima sakyti, trečiosiuose namuose Palangoje, taip kad tyliai ir ramiai, bet tas senelis buvo iki manęs davažiavęs ir nauji metai ir kalėdos, aišku, buvo visiškai kitokie ir na, galbūt ir daugam daugeliui jie bus tokie kaip ir prisimintini labai specialūs. Bet, nu, gyvenimas yra toksai, situacija yra tokia, nereikia, na, sakykime, stumti savei kažkokį kampą ir galvoti, kad čia yra
apgaulė kažkokia ir taip toliau. Reikia prisitaikyti prie to ir ieškoti geriausios išeities ir viskas bus gerai. Gyvenimas eina į priekį, šventės ateina, šventės praeina ir tikėkime, kad kitos kalėdos jau bus žymiai geresnės, žymiai gražesnės, šaunesnės, turtingesnės, linksmesnės ir tam ir yra gyvenimas. Tam mes ir džiaugiamės kiekvieną dieną ir turim galvoti, ateina pavasaris, bus gražu, viskas gerai bus. Iš tikrųjų taip, Žilvinai, kaip tu ir sakai, ateina pavasaris. Turėjom labai gražią baltą žiemą. Taip, buvo tokių, kurie sakė, kad labai gerai, nes nėra ko iš tų namų eiti ir dabar, kai sninga, dar labiau norisi namuose sėdėti. Bet po tos baltos žiemos, kurią daugelis džiaugiasi ir sako, bent jau tiek gėrio ir grožio turime, atėjo tas pavasaris su visais ledonešiais, žinai, ir jau buvo pradėję mums čia grasinti visokiais potviniais. Jau dabar lyg tos kalbos ir nurimo, bet nežinia, kaip kas bus. Tikiuosi, kad tikrai niekur niekas nepaskęs ir nereikės gyventojams sukesti tų potvinių. Bet kaip dabar mums čia suprasti? Sėdėjom namuose, mus karantinas uždarė tos namus. Tada gamta padovanojo gražią žiemą. Sakom, o kaip fainai, mus bent jau tiek apdovanojo. Ir tada gamta apsisuko kitą pusę ir sako, ha, o dabar padarysiu aš jums potvinį. Ką mes blogo padarėm tai gamtai, kad jau kažką duodama negali iki galo gražiai su mums pasielgti? Bet aš prisimenu savo vaikystę Kaune ir atsimenu tas užšalusią nerį. Tai taip, aš pirmą kartą turbūt berods daugiau per 10 metų Vilniuje pamačiau užšalusią upę, o nerį po langais. Ir man tai buvo tikrai labai gražu žiūrėti, nes aš neatsimenu tokio vaizdo. Tai be abejo, aš daugiau negu 10 metų vasaras australiškas arba Lietuvos žiemas leidau Melburne ir tokio vaizdo nemačiau. Labai gaila, kad nemačiau to ledonešio, nes nuo vaikystės prisimenu Kaune, kai ledai pradeda judėti ir tas garsas, šnarėjimas ir paukšėjimas, na, bet dėja vėl buvau išvykęs iš Lietuvos ir dėja pamačiau tik tai dabar, na, vandenį be ledų. O ir pakalbėkim apie tuos išvykusius. Tų išvykusių buvo tikrai ne vienas, ne du ir ne 50. Keliauti norintis lietuviai, ta buvo COVID-19 testų įkaitas. Ir kainos privačiose bendrovėse iš tikrųjų, galima sakyti, kosminės yra. O palyginus su užsieniu, tai lietuviai yra kažkokia tai turtingiausia pasaulio šalis, ką? Nes pas mus yra žiauri brangus tie testai. Kitur yra per pus pigesni, net gal trečdaliu pigesni. Kiek pačiam jau teko darytis COVID testų? Ir gal gali ir kainas pavardyti, ar iš tikrųjų Lietuvoje yra tai brangu, ar čia jau mums tik tai tokie skaitytojai papuola, kurie sako, kad kitur pigiau? Ne, aš sutinku su skaitytojų tikrai nuomonę, todėl kad pradėdamas tam tikrą savo judėjimą iš Lietuvos, aišku, jisai mano kelioninis grafikas yra sutrumpėjęs ir sumažėjęs 99%, tai tikrai pasidarius analizę Lietuvoje laboratorijų, kurios atlieka sertifikuotas laboratorijos COVID testus ir visa kita, tai gali net amtelti. Atrodo, kad Lietuva yra Šveicarija ir kad visi gauna šveicariškus atlyginimus ir gali susimokėti 150, 180, net iki 200 eurų už testą ir už sertifikatą. Tai tikrai kainų žirklės yra labai didelės ir čia galbūt būtų, na, tokia paslėpta, galbūt ne tai, kad reklama, bet atsiliepimas labai geras. Aš naudojusi Antakalnio polikliniką, kur testas kainuoja 65 eurai. Bet ir tai matau, manau, kad tai yra brangu, nes teko darytis testus ir užsienį, teko darytis testus ir Dubajui, ir Ispanijoje, ir visa kita. Tai ten testų kaina yra nuo 10 eurų. Tai nelabai suprantu tos visos dinamikos, kodėl Lietuvoje ir tiek kainuoja ir kodėl yra tokie skirtumai, nes be abejo galima sakyti, kad naudojami skirtingi reagentai, skirtingos technologijos ir taip toliau, bet be abejo prie keliavimo kaštų dabar turi pridėti dar, na, sakykime, 200-300 eurų tikrai, kad galėtum, na, atitikti visus reikalavimus ir neįstrikti ir neturėti daugiau problemų.
Bet žinok, Žilvinai, panašu, kad daugeliu lietuvaičių nemotais tie papildomi keli šimtai eurų, nes net ir pabodusi atostogų kryptis sulaukė didžiulio populiarumo. Šią žiemą žmonės traukė į Egiptą, kur atrodo jau visa Lietuva yra pabuvojusi, o štai pasirodo va, pilni lėktuvai kyla ir visi keliavo ten, kur galėjo pasidžiaugti saulę ir pabėgti nuo karantino. Pats Egiptą mėgsti, keliautum, kaip žiūrėjai tuos, kurie ten būreis ir šimtais keliauja? Deja, tai ne ta šalis ir turbūt ne ta destinacija, kurią aš rinkčiausi, tai, bet viskas priklauso turbūt nuo to, ko tu nori ir kaip tu nori pailsėti ir ką tu nori pamatyti. Mano situacija yra turbūt tokia, kad aš turiu jungti poilsį su darbu ir yra tas toksai populiarus dabar išsireiškimas workation, tai kaip ir darbinės atostogos. Bet taip sutinku ir labai esu nustebęs, nes tiek, kiek tenka dabar skristi iš Vilniaus oro uosto arba grįžti su reisiniais lėktuvais, tai lėktuvai yra pilni, kainos bilietų į tam tikras destinacijas, sakykime, lygiai tas pats, ar Dubajus, ar Ispanija, yra, sakyčiau, lyginant su praeitais metais, išaugusios 3 arba 4 kartus. Ir tai, kad tu prieš metus laiko galėjai į kai kurią šalį skristi už tą sumą pinigų verslo klase, tai dabar vos tu sukrapštai į ekonominės klasės vadinamą tą lengvąjį tarifą. Tai tikrai kelionės yra, na, gal su manim ir gali nesutikti organizatoriai, kad jos yra pabrangusios ir taip toliau. Viskas priklauso, kur keliauji ir kaip keliauji. Yra viešbučiai, kurie yra atpigę ir visa kita, bet aro uostose vaizdas tiek, sakykime, Frankfurtas, tiek Madridas, tiek Dubajus, jie taip, kaip jie dabar atrodo, tai yra liūdnas vaizdas. Ir graudus, ir supranti, kad vis dėlto, na, ta industrija, kuri yra dabar tokiam šoko būsenoj, kada jinai atsikels ir grįžė savo vėžės, dar užtruks laiko. Bet žinai, Žilvinai, čia buvo tokių ir keliautojų, kurie paskaičiavo, kiek lietuviai išleidžia atostogoms ir jie sako, kad lietuviai tikrai plačiai labai atveria pinigines, nes nuo karantino turtingiausi lietuviai slėpėsi ir privačiuose salose. Ir Delfi kelionio ambasadorius Orijus Gasanovas paskaičiavo, kad kai kurie gal net iki 20 tūkstančių eurų išleido savo atostogoms, nes nakvynės kainuoja po kelis tūkstančius eurų, jeigu važiuoja su visa šeima, na, padauginus iš 4, 3, 4 ar 5 asmenų, tai gaunasi didžiulės sumos ir lietuviai turėjo tokių pinigų. Ar daug tokių lietuvių yra, ar čia jau reikėtų sakyti, kad labai išskirtiniai atvejai tokių lietuvių, kurie tikrai gali sau leisti prabangias atostogas? Tai, ką aš matau ir tai, kas keliavo, na, sakykime, nenoriu čia daug komentuoti, bet tai, ką aš mačiau ir tokius lietuvius, kuriuos aš sutikau, tai galiu drąsiai tikrai sutikti su tą nuomonę, kad išleidžiama yra daugiau, gyvenama yra žymiai prabangesniuose viešbučiuose, žinant, kad tie viešbučiai, sakykime, tokiam mieste kaip Dubajus, yra labai stipriai atpigę. Jeigu viešbutis naktis kainuodavo, na, superliukso kategorijos viešbutėje, kaip Ritz Cartonas, kaip Oriental Mandarin, ar sakykime, Bulgari, kainuodavo virš 1000 eurų, ar gal net ir 2 arba 3 tūkstančiai, tai dabar galima gyventi už 300-400 eurų. Ir tose viešbučiuose taip man teko sutikti lietuvių ir su šeimom, ir su vaikais, ir tikrai ne vienai dienai apsistojantis. Tai manau, kad taip, sutikčiau su tą nuomonę, kad vis dėlto kelionėm, patogiom kelionėm ir galbūt, na, pajutimo to komforto, taip lietuviai išleidžia pinigų. Ir žinai, Žilvinai, iš tikrųjų vieni čia džiaugiasi ant kalnų su ragutėmis, kiti kažkur Maldyvose, kažkur į Egipte saulė džiaugiasi. O buvo tokių, na kaipgi be tokių, buvo tokių, kurie iš pavydo net kreipėsi į ministeriją. Ir į tokį skandalą įsivėlė viena mokytoja, pradinukų mokytoja, kuri nusprendė iškeliauti į Maldyvus ir iš ten dirbti, nes niekur juk nebuvo parašyta, kad mokytoja turi dirbti būtinai iš savo namų.
juk jinai turi dirbti tiesiog savo darbą. O jinai tai įsikėlė kelias nuotraukos socialiniuose tinkluose, tėveliai baisiausiai supyko, kreipėsi į ministeriją. Žinoma, vėliau viskas paaiškėjo, kad viskas yra gerai, nes jinai darbo dirbo, jinai tikrai galėjo jį daryti iš ten, kur jinai ir norėjo jį daryti. Bet vis dėlto tas mūsų lietuviškas pavydas, nu negalime be jo, nu reikia mums to pavydo prieskonio kažkur įberti, ką? Taip, tikrai, Kristina, sutinku, mačiau tą žinutę, ją skaičiau ir galvojau, čia nėra jokio nusikaltimo ir viskas yra atlikta teisingai, žinant, kad Maldyvų destinacija, kiek čia tam tikri kelionių organizatoriai reklamuoja, kad jie galima pakankamai pigiai nuskristi ir pigiai galima gyventi. Tai yra kiekvienas žmogaus pasirinkimas ir jeigu mokytoja atidirba savo darbą, ar jinai prie stalo apsikabinus kompiuterį iš mokyklos dėsto vaikam nuotoliniu būdu visus, sakykime, dalykus, ar jinai guli pleže, ar jinai, nežinau, įlipus į kalną ar į medį kažkur kažką daro. Jeigu jinai atidirba darbą ir jinai jaučiasi patogiai ir vaikam gali transliuoti dar net ir pozityvę tam tikrą, na, sakykime, pozityvumą ir visa kita. Tai tik tai sveikintina ir labai džiaugiuosi, kad yra tokių mokytojų drąsių, kurios priima tokius sprendimus ir galbūt net motyvuoja kitus. Bet kaip ir Kristina sakai, visiems neįtiksi ir visiems geras nebūsi. Na, sena, gera patarlė. Šunis loja, karavanas eina. Viskas, Žilvinai, mes pakalbėjom apie 10 naujienų apie žiemą, nes iš tikrųjų tų naujienų buvo labai daug. Turėjom čia įspūdingą žiemą su daugybė sniego, ledonešiais, įspūdingais gamtos vaizdais. Ir turėjome, žinoma, daugybę lietuvių, kurie dalyjosi tais kabutėse žiemiškais, tai saulėtais vaizdais iš kitų pasaulio kraštų. Jeigu tau reikėtų išrinkti vieną dalyką iš šitos tikrai išskirtinės ir tikrai galime sakyti pirmą kartą gyvenime tokios karantininės žiemos, koks tau dalykas įstrigo labiausiai, ką tu tikrai labiausiai atsimeni? Turbūt labiausiai atsiminsiu užšalusią nerį, kurią tikrai labai seniai mačiau ir uždėčiau tikrai didelį medalį tai mokytojai, kuri iš Maldyvų veda pamokas ir gali būti pavyzdys visiems kitiem ir tikrai galim pasakyti, kad esam nedidelė tauta, bet turim gerų žmonių, turim įdomių žmonių, o žiemos ateina, praeina, ateis pavasaris, ateis vasara, vėl jisai bus kitoks, vėl jisai bus skirtingas, vėl jisai bus dar vis karantininis. Ir jeigu galiu drąsiai pasakyti, šiandien dienai turbūt nėra kitokios išeities be skiepų ir pasiskiepysim, keliausim, važiuosim ir bandysim kabintis atgal į tą gyvenimą ir galvoti, kad jis turi grįžti į savo vėžes. Jeigu nieko nedarysim, o vien tik tai komentuosim, būsim pikti, susiraukę ir žiūrėsim, ką kaimynas valgo ir su kokiom rogutėm važiuoja, tai nu, dėja mes neišbrisim nei šitos situacijos, nei pasieksim kažko geriau. Ačiū tau labai, Žilvinai, ir iš tikrųjų džiaugiuosi, kad šiandien radai laiko pabūti čia su manimi mano laidoje ir dar labiau džiaugiuosi, kad aš čia pagavau tave Lietuvoje, nes iš tikrųjų galvojau, kad na, Žilvinas tik bėgat kur nors į šiltus kraštus nalatos. Aš atsakingai žiūriu į labai daugelį dalykų ir laikausi visų taisyklių, taip kad džiaugiuosi turbūt gal dėl to, kad yra sutrumpintas karantino laikas ir aišku, čia galbūt dar kita tema, kodėl Lietuvoje karantinuotis reikia skirtingų dienų skaičium nei kitose šalyse ir visa kita, bet, kaip sakoma, reikia prisitaikyti prie visko ir žiūrėti ir ieškoti gerų dalykų, pozityvių dalykų, o na, kam kas blogai, tai ar pandemija blogai, ar pinigų neturėjimas blogai, jiems visiems turbūt bus visada viskas blogai. Taip kad ačiū tau, buvo labai malonu, gerai, kad tu mane pagavai ir pasimatysim galbūt pavasarį ar pavasarį prie Lietuviškos jūros, o gal ir ne. Ačiū tau labai, Žilvinai, dar kartelį ir ačiū visiems, kad žiūrėjote. Čia kartu su manimi buvo žmogus, kuris moka džiaugtis gyvenimu. Tai pasidžiaukime tuo gyvenimu visi kartu. Pavasaris juk jau atėjo, saulė tikrai jau nebe už kalnų. Tad šiandien ir susitiksime po savaitės. Iki.